Sveiki, bičiuliai, labas rytas. Ačiū, kad žiūrit, kad prenumeruojat. Šiandien ryte atsikėliau, atvažiavau vėl čionais, savo šiltai prie židinuko susimontavau vlogą. Dabar keliu, uploadinu. Ir ką, lekiam į Vanaką, valandėlę kelio. Saulutė matos, bet debesuota. Jo. Taip pat noriu, bičiuliai, pasidžiaugti, kad jau kuris laikas jau truputį praėjo laiko su Žmonės Cinema mes paleidome online filmą Irklais per Atlantą. Jo, daugelis jūsų prašė, kada, kur, kas, kaip, tai vat dabar galiu jau tikrai oficialiai pasakyti, kad Žmonės Cinema filmą jūs galite įsigyti online peržiūrą. Man atrodo, yra būtina registracija, tenais patys susirasit, manau, tikrai. Pridėsiu nuorodą, kur rasite filmą, bus apačioj, vlogo aprašyme ir jo, kviečiu pažiūrėti, kas pirmą kartą, kas antrą kartą, gal kas penktą kartą, nes, sakau, per visą šitą laikotarpį tai gavau visokių žinučių, kur žmonės jau net po keletą kartų jo į kino teatrą pažiūrėti filmą. Tai labai malonu. Taip pat buvome ir nominuoti ir atrinkti į penketuką Sidabrinės gervės, penketuką dokumentinių filmų. Tai birželio pradžioje bus jau šventė, ceremonija, kur dalyvaus mano komanda, deja aš pats negalėsiu atvykti ir būti vietoj. Atrinkti penki dokumentiniai filmai geriausi. Per šiuos metus, kas buvo išleista Lietuvos rinkoje, tai mūsų filmas taip pat pateko į tą penketuką. O ar pavyks laimėti Sidabrinę gervę? Pamatysim. Tai jo, bet kokiu atveju ačiū labai jums už tokį palaikymą, už tokį filmo susidomėjimą ir jo, filmas oficialiai online. O po 6 savaičių pasileis filmas taip pat ir kitose platformose, ten Go3 ir panašiai. Tai kam kaip patogu. Bet dabar jo, tik tai žmonės cinema šitas ateinančias 6 savaitės turės ją tenais, o paskui ten ir liks filmas, bet taip pat ir atsidurs ir papildomas kitose platformose. Tai jo, nuorada vlogo prašyme. O dabar lekiam! Wow, kas čia? Thank you for your donation. Proud community supporter. Krūtų vėžys, New Zealand. Scan here to for donate. Nesu tiek matęs man liminukų per visą savo gyvenimą. Krūtų vėžys. Nu, aš tavo tokia akcija. Kol esate čia ir mėgojatės kalnų vaizdais, galite taip pat ir prisidėti prie fondo krūtų vėžio. Toksai užrašas lentelės. Biški krypių atrodo. Važiuojam. I had a dream once, I kept it close. Seems so important to have it all then. I used to believe that I needed to be someone, to actually be someone. Everyone else seemed to get it right. But now I'm the cool kid, all weird, not chasing superficial things, that's clear. Štai ir Vanaka miestelis su savo ežeru. Irgi pakankamai turistinis. Čia 2 pagrindiniai taškai yra šitame miestelio aplink. Tai yra Vanaka 3, kurį iki jo toje davažiuosiu. Ir Royce Peak, haikas kelių valandų iki viršūnės, kurios net nesimato. Nes dangus vėl cepelininis. Jo.
nieko nematyt. Nuo medis tai matysis, tai tikrai ten bus turistų, lėkime apsižiūrėti. Chasing superficial things, that's clear. Ooh, I've got cool friends, ditch trends. They always see through them. That's why I am rich. Štai jis. Vanako medis. Blemačkis net beveik ne vandenyje. Vandens lygis pakritęs. Vanduo maždaug būna, kur va, tie žmonės tada. Medis, na, tikrai jau būna taip grinai vandenyje. Tai šis medukas pritraukia tūkstančius turistų. Nežinau, ar iš viso pasaulio, bet iš Zelandijos tai tikrai, turbūt ir iš viso pasaulio, pamatyti būtent šį medį ežere. Dabar nei lapų, nei žiedų, tai toksai biški nusuręs. Tai aš pasakyčiau, kad šitas man miškas, jisai neką mažiau nusileidžia įspūdingumų negu šitam medukui vandenį. O dronelį tai vienas pakels, aš irgi pasikelsiu. Dar visai normaliai turistų, man jau bus tikrai daugiau. Na, aišku, žiemos sezonas, reikėtų gal ten dviratuką nustumti. Tai šitam medukui, kad jisai pasiektų tokį aukštį, 70 metų prireikė. Tai paprašė, kad niekas ant jo nelaipėtų ir nieko ant jo nekabintų. Nes šie žmonės turbūt karstosi ant jo. Pakilau į 300 metrų ir dronas pradėjo skęsti debesyse. Tai 300 metrų, labai žemai debesys. Ir dar krapnot pradėjo. Jo, nu, vietelė pusė velnio, neblogai. Tik tai su atgaila dėl tų debesų, nes Royce Peak čianais parkavimas vieta už 15 minučių dviračių. Ir tada lipimas į maždaug 1-3 km aukštį, kas nu ten grubiai 2 geros valandos. Bet esmėtume, kad nuo viršaus aš nieko nematysiu. Pasižiūrėjau orus ir tai taip pat vienodai debesuota. 8-9% debesų. Tai bus panašiai kaip dabar. Tai kaip ir nelabai verta. Suingas susirašym, tai sako, jo, tikrai neverta, nes nieko nesimatys. Blemačkį ir suteginsi 4-5 valandas vien dėl šito haiko. Tai kaip ir tenka pasuoti. Nes va šitą teritoriją, sakykime, miestelis, tai būtent ir buvo dėl šitų dviejų taškų, dėl šito medžio, dėl to haiko.
Paulius buvo iš tiesų, dabar buvo visai nesenai viršūnės, sako, gražus vaizdas atsiveria. Bet buvo per gerą orą. Tai turbūt, kad nereikia laukti ir aš toliau keliauju palei šitą ežerą. Bus nemažai kelio. Dabar ateinančius 40 km. Vanaka laik. Tai bus gražu visai. Spūdingi medžiai. Čia vienas medis. Čia antras. Vienas vyrukas prie manęs. Sako, o, nufotkinau tave, kai stūmysi. Nes pasidariau vieną fotkę prie tą medelę. Ir jisai iš šono nufotkino, kaip stūmiausi dviratį. Pasko, geras gal galėt siūst. Iš Hongkongo. Sakė, ir tai jau grįžta į Hongkongą. Tai daviau savo elektroninį paštą, gal atsiūsi. Visai neblogo fotkyti. Nu, į Christchurch'ą nevažiuosim, man į Cromwell, M6. Lekiam. Ups, suklydau, man ne į Cromwell, o į kairę. Į West Coast. Galvau, kad Cromwell ir yra West Coast'e. Turėtų būti mažiau mašinų, nes dabar visi suka į dešinę link Christchurch'o. Kikasa 101, Makarora 101. Makaron, čikoron, makaron, čikoron. Puikiai vietą pavalgyti. Staliukas yra, turistų autobusas. Viskas, autobusas išvažiavo. Turim žuvytės su batonu. Turim spurgų. Turim sūrio pelėsinio.
atrodo. Kelių skonį pasiėmiau paragauti. Sulčių. Dabar po 4:17. Už 1.5 valandos reikės stoti. Jo, bus beveik tamsu. Kosmosas. Tai dabar, sakykime, net ne pietus valgo, o pavakariai. Galvelės tokios. Kaip Teletabio atrodo. Ten jau kitokios galvelės. Čia jau Norvegija. Kad ir kaip fan atrodo, bet čia nenueisi. Aptverta viskas savims. Tai čia, manau, galima kažkur pavažiuoti. Kas va keliavo mašiną, pasistatyti mašiną. Ženklų nelabai yra. Nu ką, man atrodo, esi neklysti čianais priešais Vanaką ežeras. Privažiavau jau iš kito galo šį. Dar turiu apie valandėlę kelio. Iki jau sutemos, tai reikės žiūrėt, kur gražiai įsikurt. Nepakampiai. Nope, ne, dar čia ne Vanaką ežeras. Dar reikia pavažiuot. Nu, grinai Norvegija. Geras. Gražus keliukas. Nieko nepridursi. Tai čia ir stojau. Ai, galvoju, užtenka. Nenoriu tom tamsom lakstyti, nors už pusvalandžio žvaigždės bus. O dabar 5:30, tai jau viskas. Stoju. Ir visai faina vieta. Prie žeriuko. Skaidrus vandenukas. Turbūt ne pats šilčiausias. 3 mašinėlės stovi, tai... Neaišku, gal išplaukę žvejoti. Sunku pasakyti. Upelis dar įteka. O kelias mano toliau tęsiasi ten. Ir tada bus, man atrodo, gausis 2 haikai iki ledyno mano. Ir tada nusukimas į kairę ir išlysim į vakarinę pakrantę. Kur turėtų būti daug sunflies, tų musyčių, kur kando iki kraujo. Teoriškai turėtų būti daugiau lietaus ir šilčiau. Nu, šitaip sudėjau jis viską, ką žmonės šneka. Nu, bet nieko, išgyvensim. Nedidelė problema. Jau įlindau į vidų, pagulėjau biškį, užkandžiauju sūrio, skanus. Turiu skyro. Bet čia pusryčiam. Vakarieniai, tai kadangi nesinai valgiau tų šprotų, tai dabar tik dešros. Čia pasipjaušiau biškį. Turiu saldaus, bet nelabai dabar norisi. Sūriukas. Nu ir viskas, ką žinau. Bandelį turiu. Maisto, tai biškį yra. Konditerijos. Čia dar. Čia dar kažką turiu. Ar vaisių norėtųsi kokių? Papildai. A, turi tuno. Šitas skanus su pomidorais mėgstu. Neblogas.
Ai, o. Vaisių neturiu, bet turiu morkyčių. Super. Atėjo po truputį link 5000 km ribos. Jo, tai irgi čia, manau, kelių dienų bėgėje bus jau 5000. Jo, greitai čia tas laikas eina. Plaukai dar greičiau auga, žiūriu. Jau kirpėjas manęs laukia Kaune. Bet dar kai grįšiu į Lietuvą, bus ilgesni jie. Apmaudu, kai dienos trumpos, tai nėra tiek daug laiko prifilmuot vaizdų ar kažkokių istorijų. Gerai, ten buvo Skandinavijos su poliariniam dienom. Mini kada nori, kiek nori. Šviesos turi 24 valandas. Tai tas fainai, to ilgiuosi šiaip. Jo. Kol kas, kiek dabar keliauju čia nais, tai vat didžiausią minusą turbūt matau, tai dienos trumpumą. O visa kita, tai kaip ir, nu okei, nu gerai, gal tas vanaka medis galėjo būti su lapais ar pražydęs, tai gal būtų buvo gražiau. Bet šiaip kol kas matau, kad ruduo, žiema nėra tai blogai. Ypatingai jeigu keliaujant su automobiliu, tai tuo labiau visiškai. Tada gal tas ir dienos ilgumas nebūtų toks aktualus, nes nu, tu gali tiesiog su mašina greičiau iš A į B tašką nuvažiuoti. O man jau truputį tas pasijaučia, kad jau saulė ir jau saulės nėra. Tai jau, galvas, kad nu, ilgėja kelionė, nes tiesiog nenoriu naktį minti dieną ir viskas trumpiau, viskas ištesta galvas. Nieko. Iš kitos pusės raumenis pasilsta labiau, gauna poilsio papildomą. Nes anksčiau stoji, daugiau visiesi, tai irgi yra tam tikros naudos. Na, visų galima prisigalvot. Einu persikos filmuotą medžiagą į kompiuterį. Jums geros dienos, gero savaitgalio, šilto savaitgalio. Žinau, ten pas jūs šilta. Mane plus 10 palapiniai, spūstis negaliu. Žodžiu, filmas yra, kviečiu pažiūrėti, nuoroda pačioj. Ačiū, kad buvot, susitiksime rytoj. Peace out.